Labą dieną. Labą dieną. Tai matyt, jau rytoj nemažai žmonių pradės švęsti tą Halloween, tikriausiai tai yra jaunimas, bet vat, kaip jūs, kaip bažnyčia žiūri tą šventę, kas tai yra? Mano kalendoriuje tokios dienos nėra, žinau, tai kažko, su krikščionybė jinai nieko bendro neturi, o visokiam prietaram, magijom, nu, kažkaip nelieka nei laiko, nei noro, nematau ir prasvės. Na, tas pavadinimas kažkiek yra susijęs su visų šventųjų švente, bet manau, kad ten tik pavadinimas yra paimtas. Ir man toks, galbūt, na, kartais pagalvoju pavyzdys, kad kai pradedam nepažinti, ką mes tikime, tai tada iš to tikėjimo namo, kuriame šiaip turėtų būti jauku gyventi, pavirstavo toksai kažkoks pabaisų, vaiduoklių, kažkokia tai irštva tarsi. Tai aš daugiau dėl tai žiūriu į tą šventę, kuri artėja visų šventųjų iškilmė bažnyčioje, kuri mums kviečia na, pažvelgti į mūsų galutinį tikslą, į mūsų misiją ir prisiminti, nu, ką mes esam pašaukti. O tai tarkim visgi, kas yra tie visų šventųjų tą dieną, nes žmonės aš įsivaizduoju, kad jau tikrai daug kas jau ten ir susiruošia ir žvakutes ir gėles nusipirkė ir važiuos į kapus, tačiau gal ne kiekvienas ir skiria, ne kiekvienas ir žino, kas yra tų visų šventųjų diena. Šitos dienos apjungia tą, ką mes išpažįstam, tikėdami mūsų bažnyčios bendruomenę, kad esam tie keliaujantys šio žemės keleiviai, tai yra viena bažnyčios dalis, yra tie, kurie jau baigia žemiško gyvenimo kelionę, kurie yra amžinajame gyvenime, danguje, visi šventieji, tai juos prisimename lapkričio pirmą dieną, o lapkričio antroji diena yra skirta maldai už mirusiuosius, tie, kurie dar po mirties ruošiasi dangui, išgyvena tą Dievo gailestingumo laikotarpį, skaistyklos būseną apie tai kalba, nu, bažnyčios tikėjimas, tai va ypatingai meldžiamės už juos. Bet taip išeina, kad per šitomis dienomis ypatingai žvelgiame į tą visuotinę bažnyčią, šio žemės keleivius ir esančius amžinybėj. Bet tarkim pats va tas šventimas, aš nežinau, ar ten skiriasi ar ne, ar tiesiog vat, melstis ir tiek žinių. Ar čia yra vat, kažkaip vat, vis tiek skiriasi viena ir kita diena? Malda be abejo yra bendras dalykas kiekvienai šventė ir šventos mišios, aukojamos, bažnyčiose, tai tas yra be abejo bendras elementas. O šiaip yra labai tas skirtumas ryškus, kad visų šventųjų tai yra iškilmė, kurios ir liturginė spalva yra balta, džiaugsmo spalva. Ir su garbės himnu, nu, žodžiu, visi tie iškilmės elementai. O lapkričio antroji vėlinės, tai yra maldos užmirusius diena, jinai daugiau tokio na, rimties, ką išreiškia ir violetinė liturginių rūbų spalva, kad daugiau rimties, susikaupimo, prisiminimo mūsų mirusiųjų, kurie dar neišgyvena to džiaugsmo, į kurį keliauja. O tai tarkim, ir tas žvakelių uždegimas. Kaip bažnyčiai žiūri tas žvakelės? Nes kai tenka girdėti ir tokių dalykų, kad esą, jeigu žvakelė, tai yra ugnis, jeigu ugnis, tai yra pagonybė. Kiti ten sako, kad esą uždegi žvakelį, rodai kaip ir sielai kažkokią kelią, ar ten jie sušildai. Tai kaip iš tiesų žiūrėt, kas tai yra, ką žmonės dar uždegdami tą žvakelę? Žvakė šiaip, na, jeigu žvelgsime į Velykų iškilmę, kur yra ta didžioji velykinė žvakė, tai yra Kristaus simbolis, prisikėlusio Kristaus. Kristaus, kuris yra šviesa gyvenimas. Tai tos mažos žvakelės, kurios uždegamos ant kapų, jos kreipia krikščionių žvilgsnį į Jėzų Kristų, į tą, kuris per mirtį veda mus į gyvenimą, kuris yra miręs ir prisikėlęs, yra amžinai gyvas. Tai mes uždegdami žvakeles ant mirusių kapų, mes išreiškiame ir savo tikėjimą, ir amžinųjų gyvenimų, ir tikėjimų Jėzumi Kristumi, kuris yra pasaulio šviesa, sklaidanti nuodėmės sutemas, sklaidantis mirties tamsą. Tai yra labai krikščioniška graži prasmė šitos šviesos ir vilties. Tai bet vis tiek, matyt, šį savaitgalį daug žmonių važiuos lankyti savo mirusiojo kapus. Ką jie turėtų galvoti, aš nežinau, ką jie jaus galbūt, ar prisiminti, ar dar kažką degdami tą žvakelę. Kas svarbiausia va tom dienom? Na, kokie jausmai sukils širdyje, negali nei nurodyti, nei pramatyti. Žmonės be abejo prisimena savo artimuosius ir tie prisiminimai padiktuoja jausmus. Bet toks, sakyčiau, bendras dalykas, kas mūsų krikščionis sujungia, tai yra mūsų tikėjimas, kad mirusieji mums nėra likęs tik kažkoks prisiminimas kažkur mūsų širdyje, o jų jau tarsi jų nebebūtų. Bet tai prisimenam, kad jie yra, jie gyvena pas viešpatį ir gyvena amžinybėje.
Ir mes maldoje galime bendrauti, bendraudami su Dievu, kreipdamiesi į Dievą, mes palaikome ir tarpusavio ryšį. Malda, kuri mus vienyje, kur nėra tik tai prisiminimas, bet tai yra labai, labai reali bendrystė. Kitokia truputėlį negu mes tarpusavį bendravom, bet tikrai nemažiau reali. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.